Vardant Dievo Tėvų ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Meldžiamės už Vladą, 20 metų mirties, už Janiną ir giminės ir šeimos mirusiuosius, Albertą, 10 metų mirties, Emilija, 20 metų, Antaną, 7 metai, Eleonorą, Valė, 7 metai ir šeimos mirusiuosius, Janiną, Joną, Juliją, Bronislavą, Liudviką, 5 metai po mirties. Ir artimuosius mirusius. Meldžiamės taip pat už Vandą, Emanuelę, iškeliavusią prieš 30 dienų. Taip pat už gyvų intenciją meldžiamės Gintautui ir Valdui sveikatos Dievo palaimos ir mergelės Marijos užtarimo. Dabar pradėdami šiandien į mišką prisiminkime taip pat ir savo klaidą ir melskime Dievo atleidimo. Prisipažįstu visą galią Dievui ir jiems broliai ir seserys, kur labai nusidėjau mintimis, žodžiais, savais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius ir jos broliai ir seserys, melsti už mane, viešpatie Dievo. Taip pasigailimu ir negali Dievas ir atleidęs kaltę
Skaitinys iš išminties knygos. Spindėk išmintis niekada nepaliauja, kas išmintį mėgsta, ją greitai išvysta. Ir kas jos paieško, lengvai ją suranda. Visiems, kurios trokšta, patiks reiškia. Kas ieško jos rytą be vargo mažiausio, atranda ją sėdint prie pat savo durų. Mąstyti apie ją tai tikrasis budrumas. Kas būdė dėl jos, to vargai nebespaudžia. Pati išmintis pasistengia surasti, kas vertas jos būtų ir draugiškai eina sutikti kiekvieno, kuris tik jos ieško. Tai Dievo žodis. Iš šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško tesalonikiečiams. Mes norime, broliai, kad jūs žinotumėte tiesą apie užmigančiuosius ir nenusimintumėte kaip tie, kurie neturi vilties. Jeigu tikime, kad Jėzus numirė ir prisikėlė, tai Dievas ir tuos, kurie užmygo, susivienė su Jėzumi, atsivers kartu su juo. Ir tada jums sakome viešpaties žodžiais, jog mes gyvėjai
išlikus iki viešpaties ateimo, nepralenksime užmigusiųjų. O pats viešpats nuskambėjus paliepimui arhangelo balsui ir Dievo trimitui nužengs iš dangaus. Tuomet pirmiausiai prisikėlus tie, kurie mirė susivienė su Kristumi, paskui mes gyvėjai, išlikusieji kartu su jais būsime pagauti oran, debesysna pasitikti viešpaties ir taip visuomet pasiliksime su viešpaties. Todėl guoskite vieni kitus šitais žodžiais. Tai Dievo žodis. Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Matą. Garbė tau, viešpatie. Jėzus pasakė savo mokiniams tokį palyginimą. Su dangaus karalystė bus panašiai, kaip su dešimtimi mergaičių, kurios pasiimusius žibintus išėjo pasitikti jaunikio. Penkios iš jų buvo vaikos ir penkios protingos. Taigi paikosios pasimė žibintus, o ne pasimė alyvos. Protingosios kartu su žibintais pasimė induose ir alyvos. Jaunikiai vėluojant visos ėmė snausti ir užmygo. Vidurnaktį pasigirdo balsai. Štai jaunikis, išeikite pasitikti. Tuomet visos mergaitės atsikėlė ir taisėsi žibintus. Paikosios sakė protingosios, duokite mums alyvos, nes mūsų žibintai gęsta. Protingosios atsakė, kad kartais nepristiktų ir mums, ir jums verčiau nueikite pas prekiautojus ir nusipirkite. Jums beeinant pirkti atėjo jaunikis, kurios buvo pasiruošusios, įėjo kartu su juo į vestuves. Ir durys buvo uždarytos. Vėliau atėjo ir anos mergaitės ir ėmė prašytis. Gerbiamasis, atidaryk čia mes. O jis atsakė, iš tiesų sakau jums, aš jūsų nepažįstu. Taigi budėkite, nes nežinote nei dienos, nei valandos. Girdėjote viešpaties žodį. Tai pamąstykime šiandieną mūsų šios dienos Evangelijos prašymą. Budėkite ir visuomet būkite pasiruošę. Šios dienos Evangelijoje girdėjote Kristaus palyginimą apie apdairias ir neapdairias mergaitės. Žinoma, apdairiosios buvo tokiomis todėl, kad buvo protingos ir protingai planavo savo ateities atžvilgiu. Neapdairiosios šiuo atžvilgiu nekreipė
pakankamai dėmesio į savo padėtį ir todėl viskas išėjo darbai. Čia Kristus kalbėjo apie bažnyčios narius, kad apdairėje įeis į Dievo karalystę, o neapdairėje pasiliks už durų. Dangaus karalystė panaši ne į 10 mergaičių, bet į tai, kas atsitiko su jomis. Taigi, paikosios pasiėmė žibintus, o nepasiėmė indusi alyvos atsargai. Protingosios kartu su žibintai pasiėmė indusi alyvos. Jos pamatė, kad jaunikis gali ilgiau užtrukti ir gali pritrukti aliejos žibintams. Dėl šio apdairumo ir Kristus vadina jas protingosiomis mergaitėmis. Protingosios, išgirdusios, kad jaunikė su svita jau artėja, pripildė savo žibintus aliejumi ir su gerai liepsnojančiais žibintais pasitiko jaunikė, su kuriuo įėjo į puotą. Tai visiems mums primena, kad reikia būti pasiruošusiems į amžinosios laimės puotą. Pasiruošimas turi būti asmenis ir vis dar nuolatinis. Kitos 5 liko už durų, nes jų žibintai jaunikui pasirodžius nedegė. Tai bus su Kristumi teisėju. Kai jis ateis ir kas tą valandą bus rasti pasiruošę, įeis į dangaus karalystę, tie įeis į ją. Kitiegi amžinai liks už šios laimės durų. Išganytas man pabrėžė, kad reikia visada budėti ir būti pasiruošusiems stoti Kristaus teisėjų akivaizdoje. Aiškiai mums parodo, kaip mes turime budėti ir pamoko, kaip neturime elgtis. Ir kaip yra pavojinga būti nepasirengusiam bent vieną momentą, nes yra pavojus šį momentą, gal ir reiks stoti į Dievo teismą. Viešpas kalbėjo, ne kiekvienas turi man sako, viešpatė, viešpatė, eis į dangaus karalystę, bet kas pildo mano Dievo valią esančių danguje, tas tik tai įeis į dangaus karalystę. Ir rašo šiandien rašte Mato Evangeliją. Kai protingojos mergaitės išmintingai pramatė ir protingai pasirūpino ateitimi, kad būtų visuomet pasirengusi sutikti jaunikį, taip ir mes turime būti pasirengę sutikti viešpatį, nes mes nežinome, kada jis pasirodys. Vargas bus mums, jis užtiktų mus nepasirengusius. Kristus mus įspėja, kad mes nesitenkintume vien tikėjimu alėjame, bet kad būtume pasirengę sutikti teisėją, turėdami meilės ir gerų darbų alėjus. Alėjus tai reiškia mūsų meilę. Kristus kalbėjo apie išmintį. Tikroji išmintis yra apdairi ir atsargi. Ji nesusižavi apgaulingai žemiškais miražais, kuris gali išvesti iš kelio, vedančių jam į gyvenimą. Ji nesusižavi tuo, kas trapo, laikina, ar net per daug skurdu, menka ir žemą žmogui, o siekia didžių vertybių. Tad paklauskime save. Ar mes esame reikiamai išmintingi žmonės, o gal esame kaip tos staudžiančios mergaitės? Ne vienas išmintingai ima kalbėti ir elgtis tik tai pasenęs, bet tada gal per vėlu jau išmintingai gyventi. Tada verkia ir graužiasi dėl savo gyvenimo padarytų klaidų. Tada norėtų išplėšti kai kuriuos savo gyvenimo lapus iš gyvenimo knygos. Deja, per vėlai jau durys į dangaus karalystę bus uždarytos.
kas padaryta ir dieviškasis teisėjas skaitys ištisai gyvenimo biografijas viso pasaulio akivaizdoje. Štai paveldėjus vienas vyriškis anksti tapo našliu. Jam liko maža mergaitė. Jis ją globojo, ją rūpinosi, bet ne per daug jai rodė tėviškos širdies. Ta mergaitė augo, buvo aprūpinta, bet savo tėvo namuose jausdavo svetimą, nes tėvas turėjo kelias mamas. Kartą savo bičiuliu jis pasidžiaugė, dukra štai baigs mokslą, tada bent gerai pagyvens. Šis tėvas dukters buvimą namuose išgyveno kaip naštą, kaip kliūtį gyventi visai laisvai ir palaidą gyvenimą. Galbūt yra nemaža grupė žmonių, kuriems šitoks įsigyvenimas, įsiužimas reiškia aukščiausią išmintį, vienintelį idealą. Tai vargšų yra išmintis. Jie nori viską iš gyvenimo imti ir nieko jam neduoti. Jie nori pabėgti nuo visų pareigų ir nuskinti visus gyvenimo žiedus. Jei visi šitaip gyventų, būtų vis dėlto neįmanoma gyventi. Nebūtų kas slaugo sergantį ligonį, nebūtų kas nušluosėtų vaikui ašarėlės, nebūtų kas pralinksmina ir senelė. Būkime vis dar išmintingi gyvenime, nežaiskime juo, nes mums visiems yra be galo jis trumpas, kaip viena akimirka. Visada būkime pasiruošę, o tai reiškia turėti visada pašvenčiamos malonės stovi. Nebūti be nuodėmės, kad kiekvienu momentu galėtume susitikti Jėzų Kristų. Nebūkime kaip tie žiogeliai vasarą smaiguoja, čiriškia, linksminasi, o maisto žiemai vis dėlto nerenka. O atėjus pirmosiom šalnom, jie greit sušala. Šį trumpą gyvenimą privalome tvarkyti taip, kad sudarytume atsargas ir būsimam amžinam gyvenimui. Taigi, brangus broliai, sesės, taigi budėkite, nes nežinote nei dienos, nei valandos. Dabar visi atsistokite, išpažinsime savo tikėjimą. Tikiu į vieną Dievą visagalę Tėvą, dangaus ir žemės regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusi iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi, bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu. Per jį visa yra padaryta, jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimo priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas, kaip šventajame rašte išpranašauta, trečią dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasę, viešpatį gaivintoją, kylančią iš Tėvo ir Sūnaus. Su Tėvo ir Sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusia per pranašus. Tikiu vieną šventą, visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikšto nuodėmėms atleisti, laukiu mirusiųjų prisikėlimo ir būsimo amžino gyvenimo.
Broliai ir seserys, savo maldą mokykimės kurstyti gyvenimo žibintus, laukiant ateinančio sužadėtinio Kristaus. Į maldos kreipinius atsakysite žodžiais: ateik Viešpatie Jėzau. Bažnyčios ir jos tarnų žibintas tešviečia ištikimybę Evangelijai. Ateik Viešpatie Jėzau. Krikščionio žibintus te kursto Dievo žodis, te vaduoja iš liūdesio, te atveria džiaugsmui. Našlaičiai ir betėviai, vaikai te gauna šeimos jaukumo žibintą, meilės liepsna te išgydo savo vaikų atsisakiusių žaizdas. Naujas Lietuvos Seimas te neš tiesos ir šviesos žibintą į kiekvienus, o ypač vargingiausius namus. Prisliktųjų žibintus te uždega viltis, te guodžia skausmuose, te parodo išlaisvinimo kelią. Pandemijos apimtųjų žibintuose te žėri gerosios naujienos šviesa per atsakomybę, atjautą, savitarpio pagalbą. Meldžiamės taip pat už gyvuosius, Gintautui ir Valdui, prašome sveikatos Dievo palaimos ir mergelės Marijos užtarimo. Ateik Viešpatie. Prašome Dievo gailestingumo amžinybėj iškeliavusiam Vladui ir Janinai, šeimos mirusiesiems, Albertui, Emilijai, Antanui, Eleonorai, Valiai ir šeimos mirusiesiems, Janinai, Jonui, Julijai, Bronislavui, Liudvikui ir artimiesiems, kurie iškeliavę, Vandai, Emanueliai, tave meldžiame. Ateik Viešpatie Jėzau. Tyloje išsakykite savo atsineštas intencijas. Tave meldžiame. Ateik. Viešpatie Jėzau, išklausyk bažnyčios maldą ir savąją dvasę kursti gyvenimo žibintą, kad pasaulis spindėtų tavo šviesa, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpatie, pažvelk maloningai į šias mūsų atnašas ir leisk nuoširdžiu pamaldumu pasiekti tai, kas tavo sūnaus kančios paslaptis mums žada.
prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpat su jomis, aukštyn širdį, dėkokime viešpačiui Dievui. Tikrai vertai teisinga, reikalinga ir išganinga, ta visa gali Dievą išpažinti ir tau dėkoti per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Nupuolusių žmonių pagailėjęs, įsteigėsi gyvti iš mergelės Marijos, nuo amžinojos mirties, mus kryžiaus kančia išvadavo, prisikėlimu amžinai gyvenimą mums padovanojo. Todėl mes su angelais ir arkangelais ir su dangaus dvasių bendruomenė niekuomet nepaliausime tave garbinę giesmę. Tikėjimo paslaptis. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes to viešpatį aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukėme tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mūsų kryžiaus kūnai kraujo aukos dalyvius Šventoji Dvasia sutelktų vienybę. Atmink viešpatį, savo bažnyčią plačiam pasauliu, uvietų blameilį, globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Liną, visą kunigiją ir čia susirinkusius. Atmink mirtį mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie
užmėgos galėtume prisikelti. Ir visiems tą malonę pagausim žemės kelionėm, reiškia iš visą tavo šviesų į veidą. Pasigailėkime žymę mūsų visų ir leisim draugę su šventąją Dievo gimdytą ir mergelę Mariją, su šventoju Juozapu jos sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais ir visais šventais turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tai virš per Jėzų ir jame, tau visą galią Dievę Dievę, su šventąja dvasia, visą garbė išlovė per amžius. Amen. O dabar visi kartu pasimelskime, taip kaip Viešpats Jėzus Kristus mokė melstis. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje, kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkus ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus Viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduotume. Ir nuo neramumą apsaugoti, su palaiminga vietu lauktume mūsų išganytojų Jėzaus Kristaus ateimų. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, kad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteik jai išradėti ramybę. Taigi vieni viešpatauja per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada telydi jūs. Telydi ir tave. Palinkėkite vieni kitiems ramybės. Tai Dievo avinėlė ir naikina pasaulio nuodėmę, laimingi, kurie yra pakviesti į avinėlio kūną. Viešpatie, nesvertas, kad ateidėjai mano išėjų, bet dar būtų ir mano sielų pasveidžių. Vakiniai pažinai viešpatį Jėzų, kai jis pavyzdžiui.
Tikėjimo vilties ir meilės kupiniem, jie duoda daug gerą šiame gyvenime nuveikti ir amžinai gyvenimą laimingai keliauti. Amen. Te palaimina Jėzų gali Dievas Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen.
Teliūdė jos viešpatės malonė. Dabar galite trumpam prisėsti į skelbimą. Reaguodami į susiklošiusią epidemiologinę padėtį, Lietuvos vyskupai, perimdami kaimynių šalių patirtį bei atsižvelgdami į svarbų tikinčiųjų poreikį dalyvauti šventose mišiose, priimti sakramentus ir Lietuvos Respublikos vyriausybės sprendimą skelbti karantiną visoje šalyje, nusprendė, kad nuo lapkričio 7-osios vidurnakčio iki tol, kol galios vyriausybės paskelbtas karantinas, šventosios mišios bus aukojamos ribojant tikinčiųjų skaičių. Tikintieji leidžiami į bažnyčią su burna ir nosa dengiančiomis kaukėmis. Išlaikomas saugus atstumas tarp pamaldų dalyvių ne mažesnio kaip 2 metrų atstumo tarp asmenų ar asmenų grupių iki 5 asmenų ar šeimos narių. Besimeldžiantys lauke tikintieji turi laikytis 2 metrų atstumo vienas nuo kito. Visuotinius atlaidus mirusiesiems galime laimėti visą lapkričio mėnesį. Pamaldžiai aplankius bažnyčią ar viešo koplyčią ir ten sukalbėjus Tėve mūsų maldą ir tikėjimo išpažinimą. Pamaldžiai aplanku kapines ir bent mintimis pasimeldžia už mirusiuosius. Apaštalinė penitencija taip pat paskelbė, kad pagyvenę žmonės, ligoniai, esant izoliacijoje ir visi, kurie dėl kombinadingos valdžios nurodymo negali išeiti iš namų, visuotinius atlaidus mirusiesiems galės pelnyti dvasiškai susivienyje su kitais tikinčiaisiais prie Jėzaus ar mergelės Marijos atvaizdo melsdamiesi už mirusiuosius. Ir kai tik galės įvykdys įprastinės atlaidų sąlygas, atliks išpažinti, priims komuniją ir melsis popiežiaus intencijomis. Švenčiausias sakramentas bus išstatytas maldai, taip pat kaip ir įprastai, penktadienį nuo 15 iki 20 valandos. Įstatymą pradėsime melsdamiesi Dievo gailestingumo vainikėlį ir litaniją. Vienykimės šioje maldoje namuose. Šiuo ypatingu pandemijos laiku. Ateinantį sekmadienį švesime 33 eilinę metų sekmadienį. Minėsime pasaulinę vargstančiųjų dieną. Kaip jau žinote, yra naujas šventų mišių laikas. Tai sekmadienio laikas. 9 valandą aukojama suma, 11 valandą vaikų mišios, ir 18 valandą jaunimo. Kas buvote paukojęs šventosiomis mišioms 12 valandai, perkeliama į 11 valandos laiką. Atsiprašome už laikinus nepatogumus. Taip pat priminame apie atlaidus Vilniaus Aušros Varto šventovėje lapkričio 14-22 dienomis. Ir kviečiame dvasiškai vienyti su švenčiausia mergelė Marija, Dievo gailestingumo motina. Kaip ir žinote, reikia visų tų taisyklių laikytis, vaikų ir jaunimo katekezės karantino metu taip pat yra vykdomas pačiu saugiausiu būdu. O sekmadienio pareiga išlieka pagal esamą situaciją ir galimybės. Kviečiame taip pat skaityti Dievo žodį, užsiprime visų prenumeruoti žodis tarp mūsų, arba bibliotekoje, arba pas savo artimiausią paštininką. Taip pat skaityti artumą. Palaimintos jums sekmadienį, palaiminto laiko. Būkite saugus, saugokitės ir Dievas jus saugos.